Labas vakaras. Jūsų dėmesiui ketvirtadienio INI televizijos naujienų tarnybos parengtos žinios. Atgimusiuose Kauno rotušės rūsiuose senovės lobių ekspozicija. Elektroninis parašas ir moksleiviams leis naudotis bankininkystę. Kauno stoties rajonas pasikeis net pažįstamai. Išmaniosios technologijos keičia galiojusią tvarką zoologijos sode. Lietuvoje įvyko pirmosios kibernetinio saugumo pratybos. Jose dalyvavo ne tik viso saugumą užtikrinančio šalies institucijos, bet ir aukštųjų mokyklų atstovai. Pratybų metu buvo kuriami elektroninės gynybos planai bei bandytai spręsti kebliausias kibernetinių atakų situacijas. Nulauštos valstybės institucijų duomenų bazės informacijos vagystė ir kibernetinės atakos per Seimo rinkimus. Šiuos ir kitus panašius scenarijus per pratybas bandė įveikti virtualios gynybos specialistai. Anot organizatorių, ne tik kariuomenė, bet ir kiekviena Lietuvos institucija privalo mokėti atremti nusikaltėlių programišių atakas. Pratybas organizuojam tiesiog dėl to, kad Lietuvoje aplamai reikia stiprinti kibernetinio saugumo gebėjimus. Artėja ir tuoj bus patvirtintas ypatingos svarbos infrastruktūros valdytojų sąrašas. Jiem reikės ir finansus planuoti, jiem reikės ko gero tam tikrus namų darbus, procedūras, galbūt žmonės mokyti. Saugumo specialistai kibernetinės atakas skirsto į tris kategorijas. Pirmosiomis siekiama finansinės naudos, antrosiomis viešumo, o likusiųjų organizatoriai sąmoningai bando pakenkti valstybei ar konkrečiam asmeniui. Teigiama, jog viena iš 20 kibernetinių atakų vykdo užsienio valstybių specialiosios tarnybos. Paprastai jie nesistengia visiškai vėlgi būti matomi, nesistengia, kad tarkim būtų žala iš karto matoma, gali metų metais faktiškai tarkim kontroliuoti vieną ar kitą infrastruktūrą ir tiesiog laukti dienos, kada vis dėlto galbūt bus nurodymas jiem kažką tai realiai pademonstruoti. Pagauti kibernetinės atakos organizatorių ypač sunku. Dažniausiai nusikaltėliai naudojasi užsienio valstybių interneto tinklais, todėl sučiupti nesažiningą programišių galima tik bendradarbiaujant kelių valstybių teisėsaugai. Tikrai yra ką dar padaryti ir šios dienos, sakykime, išmoktos pamokos taip pat pasitarnaus tam, kad galbūt ir vienos ir kitos, ne tik sakyčiau valstybinės, bet ir privačios institucijos taip pat įsidiegs papildomus sistemas, priemonės, kad užkirsti kelią tom kibernetiniam atakom. Specialistų duomenimis Lietuva per metus patiria iki 10 rimtų ir 100 vidutinio pavojingumo kibernetinių atakų. Nors atakų pastaruoju metu daugėja, dažniausiai jos tik trumpam sutrikdo valstybės institucijų tinklalapių veiklą. Todėl kariuomenės nuomonė Lietuva gali sėkmingai kovoti su kibernetinėmis atakomis. Kauno stoties rajonas pretenduoja tapti šiuolaikiškiausiu visame mieste. Jau baigiama statyti moderniausią Baltijos šalyse autobusų stotis. Kardinaliai keičiasi Vytauto prospektas ir aplinkinės gatvės. Šio rajono infrastruktūra pasikeis net pažįstamai. Išrausta Bažnyčios gatvė, iškilnoti šaligatviai Vytauto prospekte, besikeičiantis stoties vaizdas. Kaunas intensyviai tvarkosi ruošdamas į stoties rajono atgimimui. Specialistai sako, jog pabaigus naujos autobusų stoties renovacijos darbus, ši vieta taps vienu moderniausių rajonų visame mieste. Pėstiesiam ir dviratininkam Vytauto prospekte skiriam dėmesį, kadangi naikinasi tas nesaugus, taip vadinamas, ten yra C kategorijos gatvė, tai tokio parkavimo, koksai buvo, kad atbulinis gali važiuoti į gatvės važiuojamą dalį jo nebeliks, Kautroj atsiranda kelių šimtų vietų sustojimo aikštelė, yra prie Kestučio Vytautos automobilių sustojimo aikštelė, tai tų tokio nesaugaus parkavimo vietų panaikinimas leis sudaryti patogesnes sąlygas pėstiesiam ir dviratininkam. Vienu metu daugelyje Kauno vietų prasidėjusios pertvarkos kelia nepatogumų miesto gyventojams. Žmonės piktinasi, kad jų manimų darbai trunka per ilgai, esą kai kurie išrausti šaligatvį ir gatvės paliekami likimo valiai kelias savaitės, o gyventojams tenka klampoti per išraustas duobes, rizikuojant susižeisti. Kol kas nieko nesimato to moderno. Prie medicinos banko matėt, kas dar, a jie darė ten, atsiai darė kažką, bet aš nieko nematau, ką jie padarė. Ten keletą kartų buvau nukritus, žinokit. Toj vietoj užsikabinau su to, su batu. Kaip elgti autobusus reikia? Taip, senesniam žmogui sunku, mes tai dar nesiskaitom senes. Savęs neskaitom, tai mes įlipam.
Bet senesniam arba ypač jeigu invalidai su vežimėliais, su vaikų vežimėliais, jiems sunku, aišku. Gali rasti tinkamesnį laiką. O kodėl laikas netinkamas? Piko valandos, viską daug kur uždaryta. Planuojama, jog darbai stoties rajone turėtų būti užbaigti iki pirmųjų šalčių, o nauja stotis duris atvers šių metų pabaigoje. Pasirašytos rangos sutartys dėl Vilniaus kogeneracinės jėgainės statybų. Šiame valstybinės svarbos objekte bus deginamas biokuras ir komunalinės atliekos, dėl kurių pertekliaus sostinėje ir kilo garsus šiukšlių skandalas. Naujoje Vilniaus kogeneracinėje jėgainėje pagaminta elektra bus tiekiama į Lietuvos tinklą, o šilumą į sostinės centrinio šildymo sistemą. Šiukšlės deginanti jėgainė sostinė reikalinga ne tik dėl komunalinių atliekų pertekliaus, bet ir dėl neįkandamų šilumos sąskaitų. Lietuvos energijos duomenimis šiluma naujoje jėgainėje bus penktadaliu pigesnė. Šitoje jėgainėje šiluma apie 20% bent bus pigesnė negu analogiškose kitose šaltiniuose galimuose. Be to, kas nemažiau mano galva yra svarbu, tai bus stabili kaina, nes mes žinome laikus, kada dujos buvo pigios ir visi džiaugiamės, tada laikus, kada dujos buvo brangios ir visi pergyvenome dėl to, o atliekų tvarkymas, tai yra vietinis kuras, biokuras taip pat yra vietinis kuras ir čia šilumos ir elektros kainos bus ženkliai stabilesnės. Nors jėgainės statymo kaštai bus įtraukti į elektros bei šilumos sąskaitas, Lietuvos energijos atstovai tikina, kad vartotojai turės padengti tik pusę statybos darbų sumos. Kita pusė bus finansuojama europinėmis lėšomis. Skaičiuojama, kad statyboms iš viso reikės 345 milijonų eurų. 150 milijonų eurų paramą skyrė Europos komisija. Kauno rotušės rūsiai vėl atviri lankytojams. Pastatai įsikūręs Kauno miesto muziejus pristato ne tik seniausius archeologinius radinius, pasakojančius apie išskirtinę istoriją. Nusileidę į požemius, apsilankys ir tarpukario pašto tarnautojo kabinete. Lankytojai vėl gali užsukti į Kauno rotušės požemius. Beveik prieš metus pasikeitus šeimininkams dabar rūsių erdvėmis rūpinasi miesto muziejaus specialistai. Visuomenį jie pristato naują ekspoziciją, kurioje unikalią Kauno istoriją pasakoja archeologiniai radiniai, apie šlovingus viduramžių laikus liudija buitinės keramikos artefaktai. Dideliame Kauno senamiesčio žemėlapyje galima pamatyti vietas, kuriuose buvo rastos eksponuojamos muziejinės vertybės. Situacija buvo ne pati palankiausia ekspozicijom ir eksponatam, todėl reikėjo paplušėti, reikėjo pirmiausiai visą rotušės rūsį reikėjo sutvarkyti, jį apšiltinti, jį nusausinti, kad mes galėtume kurti ekspozicijas ir rodyti savo eksponatus. Tai šitas darbas buvo daugiausia laiko užimi. Naujoje rotušės rūsiuose pristatomoje ekspozicijoje atkurtas ir tarpukario pašto tarnautojo kabinetas. Jis čia perkeltas iš kitapus gatvėje veikusio ryšių istorijos muziejaus. Kadangi ryšių istorijos muziejoje buvo pašto tarnautojo kabinetas ir pro jų langus labai gražiai matėsi rotušės aikštė, tai man kilo idėja, kaipgi transformuoti tą vizualiai tą vaizdą ir tą jo kabinetą. Čia buvo perkelti visi originalūs Panevėžio pašto dirbtuvėse pagaminti baldai. Šitie baldai buvo pagaminti būtent pašto kontoroms. Čia jie ir yra originalai. Taip pat vienas iš originalesnių eksponatų tai yra pašto tarnautojų uniforma. Po rotušės rūsių skliautais bus eksponuojamos ir menininkų parodos. Jau dabar yra daugybė norinčių savo darbus pristatyti šioje išskirtinėje erdvėje. Kaune ir Kauno rajone už simbolinę kainą skiepijami gyvūnai nuo pasiutligės. Minint pasaulinę kovos su pasiutlige dieną, vakcinacija vyksta visose privačiose veterinarijos klinikose ir gydyklose. Šiuo metu pasiutlige Lietuvoje yra pažabota, o pernai buvo užfiksuoti vos keli sergantys gyvūnai. Pasiutligės atvejų sumažėjo, pradėjus miškuose mėtyti jaukus su vakcinomis. Visgi specialistai ragina būti budreis ir skiepyti savo augintinius. Labai prašome ir mūsų gyvūnų augintinių laikytojų būtinai vakcinuoti savo gyvūnus vieną kartą metus arba kaip nurodo gydytojas vakcinavęs tą gyvūną, nes ši liga yra žmogų, kaip minėjau, mirtina, taip pat jinai kelia problemų ir kitam gyvūnui, jeigu, nes toks gyvūnas užsikrėtęs jis yra neprognozuojamas ir jisai šią ligą bėgdamas, apkandžiodamas ar drėgdamas žmogui ar gyvūnui jis ją platina. Anot specialistų, pastebėjus gyvūną, kuris bijo vandens, kuriam iš nasrų drimba putos, tampa itin meilus, eina prie žmogaus ar atrodo, kad jis suparalyžiuotas, reikėtų kuo skubiau pranešti veterinarams. Per akciją Kaune augintiniai skiepijami 35 veterinarijos įstaigose, o Kauno rajone 23.
Tai yra akcija, kuri nu, ir kainuoja pigiau žmogui, pasiutlygė yra nu, privaloma. Todėl rekomenduočiau bet kokiu atveju vakcinuotis gyvūnus, tai kainuoja porą eurų. Susirgimo, kaip nevakcinuoji gyvūnus, nu, aišku, pasitaiko. Tai yra kitos virusinės lygos, o pasiutlygė, aišku, nu, tokios dar neteko. Kauno valstybinės maisto ir veterinarijos tarnybos organizuojama akcija vyks rytoj. Pernai per tokią akciją nuo pasiutligės buvo paskiepita 300 gyvūnų, o per visus metus 22 222 augintiniai, iš jų beveik 18 tūkstančių šunys. Nuo šiol ne tik suaugusieji, bet ir nepilnamečiai galės naudotis specialiu elektroniniu parašu. Nors tiesiogiai patvirtinti internetinių sutarčių vaikai negalės, elektroninis parašas bus naudojamas tapatybei nustatyti. Esą tokia naujovė palengvins virtualių paslaugų tiekimą. Kol kas elektroninis parašas paaugliams iki 18 metų leis prisijungti tik prie elektroninio dienyno. Tačiau idėjos autoriai tikisi, jog ateityje virtualus parašas leis moksleiviams peržiūrėti egzaminų ir žinių patikrinimų rezultatus ar net naudotis kai kuriomis bankų paslaugomis. Paslaugos gali būti įvairiausios. Visur ten, kur reikia įrodyti savo tapatybę, galima bus naudoti šitą instrumentą. Tai tarkim, kai reikia registruotis gydymo įstaigose. Modernių technologijomis pagrįstų mokymo priemonių neišvengiamai daugėja, tačiau daugelyje tokių programų privaloma registruotis, o to padaryti negalintis moksleiviai dažnai tiesiog tuščiai gaišta laiką. Šiuo metu vyksta tokia moksleivio autentifikacija, kad jie gauna iš mokytojo identifikatoriaus raktą, turi prasineštą lapuką ir namie jį panaudot, kad susikurt savo paskirą. Tai nėra labai šiuolaikiškas sprendimas, jis yra padarytas toksai, kad užtikrint duomenų apsaugą. Bet kai jie pameta tą identifikatorius raktą arba pamiršta reiškia, savo slaptažodį, jie turi eiti vėl pas mokyklos tam administratorių ar mokytą ir prašyti naujo identifikatorius rakto. Specialistai pažymė, jog tai nebus tikrasis elektroninis parašas naudojamas suaugusiųjų, nes moksleiviai juo negalės pasirašyti sutarčių ar užsisakyti paslaugų. Ši priemonė leis tik identifikuoti asmens tapatybę. Nors galimybės ribotos, patys moksleiviai tiki, kad ateityje vaiko elektroninis parašas taps populiariai. Juk tai yra naujovės ir naujos galimybės moksleiviams. Juk nepaslaptis, kad gyvenam technologijų amžiai ir esam būtent tie, kurie technologijomis internetu naudojamams išties daug. Ko gero daugiausiai. Apie tas perspektyvas labai plačiai kalbėti negalime, tačiau kad tai mums įdomu, kad tai mums rūpi, taip tai yra tiesa. Anot registrų centro atstovų elektroninio parašo paslaugą savo vaikams galės užsakyti suaugusieji pateikę vaiko gimimo liudijimą. Naudotis šią elektroninio parašo alternatyvą bus galima išmaniuoju telefonu su specialiai išduota SIM kortele. Paslauga bus nemokama. Kauno technologijos universiteto inžinerijos licėjaus moksleiviai skubėjo į netradicines pamokas. Mokyklos kabinetai virto laboratorijomis, kuriuose jie galėjo atlikti įvairiausius tyrimus. Kodėl aliejus netirpsta vandenyje, kaip patiems pasigaminti popierių ar net sukonstruoti išmanų į šiltnamį? Tokias užduotis bandė įveikti Kauno technologijos universiteto inžinerijos licėjaus moksleiviai. Visą dieną mokykla buvo virtusi didelę laboratoriją, kurios skyriuose vaikai atlikinėjo įvairiausius bandymus. Čia laisvesnės tokios pamokos ir tikrai patinka. Įdomios labai. O ką jūs čia konstravot? Mes čia konstravom kaip ir išmanų šiltnamį. Ir turėtų junginėti šviesa, kai būna naktis, tamsu, ir kai šalta, įsijungti fenas, kad šildytų. Tai sugalvoju, pavyzdžiui, savo kokią idėją ir tikrai yra visos galimybės pasidaryti ir po to tiek mokykloje gali pristatyti, tiek turi galimybę išvažiuoti į visokias kitokias parodas, kur vyksta Vilniuje ar dar visokiuose kitose miestuose. Gimnazistai vienai dienai tapo tikrais ekspertais ir savo žiniomis bei patirtimi dalyjosi su jaunesniais moksleiviais. Daro įvairiausius tyrimus, kuriems ruošiasi būtent mokiniai, jie patys galvojo būdus, kuriais perteiks savo žinias. Ir be abejo, toks užvainikuos visą tai baigiamasis renginys, kai vaikai jau galės pristatyti mažieji, ką išmoko, vyresnieji, kaip jiems sekėsi mokyti. Pasak mokyklos vadovų, ypatingas dėmesys skirtas praktikai. Labai svarbu, kad vaikai patys pagamintų vieną ar kitą daiktą, išgirstų naudingų patarimų, kuriuos pritaikytų įgyvendindami savo sumanimus ar naudotų tradicinėse pamokose. Lankosi svečiai iš universiteto, lankosi
dėstytojai, studentai, toliau įmonių atstovai, kurie įrodys vaikams įdomias veiklas, kartu dalyvaus įvairiuose projektuose, rodys tai žmonės, kurie tai daro praktikoje, kurie turi išmanimą ne šiaip teorinį, o išmanimą turi tas, kuris reikalingas realiame inovacijų technologijų gyvenime. Inžinerijos dieną licėjaus moksleivių laukia labai įvairi programa. Ir nors didžiausio susidomėjimo sulaukė praktiniai užsiėmimai, moksleiviai taip pat klausėsi paskaitų bei žiūrėjo filmus. Nacionalinio visuomenės sveikatos centro Kauno departamento specialistai mieste ir rajone periodinės kontrolės metu patikrino 111 iki mokyklinio ugdymo įstaigų. Net 97 jų surasti pažeidimai, už kuriuos paskirtos administracinės nuobaudos. Visuomenės sveikatos specialistai sako, jog labiausiai verčia sunerimti tai, kad šiais metais, kaip ir pernai, buvo užfiksuota nemažai pažeidimų, kurie nesusiję su papildomomis išlaidomis. Be to, iki mokyklinio ugdymo įstaigos prieš 10 darbo dienų buvo informuotos apie periodinės kontrolės datą. Darželiuose grupių patalpos buvo nešvarios, kai kuriuose iki mokyklinio ugdymo įstaigose yra pelėsių, galinčių turėti įtakos vaikų sveikatai ir saugumui. 37 įstaigoms buvo paskirtos administracinės nuobaudos. Nuo šiol patekti į Lietuvos zoologijos sodą bus paprasčiau. Nebereikės laukti ilgų eilių prie kasų, mat išmaniųjų technologijų pagalba savo išvyką bus galima susiplanuoti jau namuose. Naujoji Lietuvos zoologijos sodo paslauga elektroniniai bilietai aktuali kiekvienam lankytojui, o labiausiai šeimoms su mažais vaikais. Visi tėvai žino, kad vienas nemaloniausių dalykų – lukuriuoti su mažaisiais nenuoramomis eilėse. Dažniausiai prie zoologijos sodo vartų jos nusidriekia renginių metu ir savaitgaliais. Mes įsidiegiam elektroninio bilieto funkcionalumą, kas sudaro patogumą tokį, jog bilietą galima įsigyti neišeinant iš namų keliais mygtuko paspaudimais. Žmogui fiziškai nereikia vykti į sodą, į kasas ir bilietą pirkti vietoj. Tai paskatins ir tikimės, kad sumažins eilės prie zoologijos sodo, ypatingai savaitgaliais, vasaros sezonu ir ypatingai per renginius, kuomet turim didelius renginius ir nusidriekia eilės net iki sankryžos, iki to pravažiavimo ir žmonės yra priversti eilėse stovėti gan ilgą laiką, kad patektų į sodą. Vienu pirkimu galima įsigyti iki 25 bilietų. Per metus Lietuvos zoologijos sode apsilanko per 150 tūkstančių žmonių. Neseniai zoologijos sode organizuoto vieno renginio metu sulaukta net 16 tūkstančių lankytojų. Lietuvos banko specialistai prasitarė apie nerimą keliančią tendenciją, dėl kurios Lietuvos bankas gali sugriežtinti paskolų teikimo sąlygas. Apie taip vadinamą nekilnojamojo turto kainų burbulą dar nekalbama, tačiau vis daugiau gyventojų perka antrą būstą nuomai, o per daug išaugę būtų nuomai su paskola pirkimai kaitina nekilnojamojo turto rinką. Atsakingo skolinimosi nuostatuose yra tik rekomendacija, kad bankai turėtų taikyti griežtesnį reikalavimą nei 85% būsto vertės paskola. Griežtėjant reikalavimams, ši riba gali pasistumėti iki 70% būsto vertės. Šiuo metu apie pusę sandorių vyksta su paskolomis. Netrukus orai. Ačiū uždėmesi ir iki rytojaus. Penktadienį Lietuvoje protarpiais palis. Naktį pūs gūsingas pietvakarių vėjas. Dieną jis pradės rimti. Išsilaikys šilti orai. Naktį apie 11-16, dieną 14-19 laipsnių šilumos.